Sveiki visi čia šiandien ir sapiau, šiandieną labai pasikeitęs mano balsas yra, nes manęs, kaip sakant, turiu sergu dabar šiandieną, tai jo, aš nufilmuosiu šitą video, bet tai norėjau dar pasakyti labai ačiū už 100 subscriberių, mes ką tik hitinom 100, aišku, 105 turim, bet tai norėjau pasakyti žiauri, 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 žiauri ačiū už 100 subscriberių, žiūrėjau, labai daug mes turime ir kaip sakant, stengsimės daugiau. Ai, nu dar, kaip sakant, dar kiti klausia, kaip dėl facecamo. Facecamo negaliu dar daryti šiandien arba dar kažkada gal, nes sergu, sirgsiu ilgą laiką galbūt, nežinau dar. Tai dar nekaip gerai atrodysiu, tai užtat nenoriu dar facecamo daryti, bet prisiekiu tikrai darysiu ir taip pažadėjau, tai ir taip ir padarysiu ir aš darysiu tą facecamo. Jo. Jeigu jūs norite daugiau video, jūs dabar galėsite, kaip sakant, daugiau pamatyti, dvigubai daugiau video. Pavyzdžiui, gal dabar, kaip sakant, gal kokie, kaip sakant, nežinau, daugiau gali būti video. Tai jo. Tai jo. Tai jo. Labai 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 ačiū visiems. Nes kiek daug šiandien daugelis iš transformais mane pastebėjo ir pradėjo žaisti, kaip sakant. Tai visiems linkiu sėkmės naujokam, kurie iš manęs sužino šitą žaidimą. Tai sėkmės visiems, kurie dar vis žiūri mane ir stebi ir, kaip sakant, linkiu sėkmės tobulėti. Nes jau, kaip sakant, sukom prieš Braziliją, kovojam prieš kitas gentis, kovos vyksta vis dar, nesustojame. Ir aš dalyvauju kai kuriuose videose, tai galite ir mane matyti. Tai jo, labai žiūri ačiū, nes mes kaip tik turim live countą, bus description'e. Jeigu norite, žiūrėkit per live countą mano countą, dabar, kaip sakant, countą, ten yra visi countai, tai subscribinkite mane ir pamatysite, kad jūs mūsų countas pajudės tiesiai į viršų. Tai jo. Ir, kaip sakant, dar būsų gentis yra šiaip dar patobulinta, mes sutvarkėme ją puikiai, dabar yra daug, daug, daug žmonių, žiauriai daug, kaip matė, nerodžiau beveik ilgą laiką, dabar visi laimingi yra šito gentį, yra daug update'ų vyksta, mes dar vis priminėjom žmonės, bet biški lėtėja žmonių prisijungimai, bet mes vis laikomės į priekį ir... Ir daugiau duokite klausimų, nes kaip sakant, mes su Adrium nebeturime ką atsakyti į komentarus, tai jo. Prašome užduokite daugiau klausimų, nes mes ten kelis klausimus randame, pavyzdžiui, kokią ten žaidimą jūs žaidžiate, tai aš atsakymą atrašau vis laik. Jeigu jūs kažką parašote, aš sorry netrašau, bet jeigu duodate kokį klausimą, atrašysiu būtinai. Nes aš matau visą laiką, kaip man ten būna toks kaip varpelis ir kai kažkas parašo, aš matau ten tokį, kaip sakant, raudoną skaičių. Tai reiškia tas skaičius, kiek žinučių naujų gaunu iš savo ir švietumą, tai tikrai nepraleisiu. Tai tikrai viską pamatysiu ir atsakysiu. Ir dar labai atsiprašau, kad nekeliu video taip ilgai, nes pavyzdžiui, gal... Buvo vakar suplyšęs mano internet kabelinis, tai šiandien susitvarkiau viską, todėl naujas kabelinis internetas, tai dabar dvigubai greičiau dirba ir daugiau video galėsiu kurti. Dar kai kurie mano klasiokai sako, kodėl aš nekuriu daugiau video, jokių skirtingų, tai nekuriu todėl, nes mano, kaip sakant, kartais pakuriu kokio nors video, bet mano kanalas panašus kaip oficialus tofumų kanalas, nu tai ja. Tai visi šiekit, kad jums nekiltų toks klausimas, kodėl aš vien tik filmuoju tofumą. Dėl to, nes aš esu oficialus, mano oficialus kanalas yra tačia, tai jeigu jūs ieškote tofumų kanalo, lietuvių, tai apsilankykite mano, pakvieskite savo draugus ir bus neliūdna. Ir kaip sakant, galėsite stebėti mano video ir nepamirškit pasakyti jiems, kad jie subscribintų ir jie iškart galėtų pagrindiniam atidarę, pavyzdžiui, kokį YouTube čia, iškart www.youtube.com parašė ir jie iškart gali pamatyti mano naują įkeltą video. Tai jeigu norite taip, kad būtų, tai subscribinkite ir dar nepamirškite paspausti tokį, kaip sakant, varpelį. Tai tą varpelį, iš varpelio jūs galite, gali būti, kad...
nu, kaip sakant, galėsite matyti visus komentarus, ką parašo kiti. Ir jau artėja naujas giveaway, aš atiduosiu naują didžiulį dalykėlį, jeigu mes pasieksime 110 subscriberių. Aš darysiu video, kur atiduosiu kitus tokį giveaway darysiu. Ir tas itemas bus, nežinau, dar sugalvosiu kažką atiduoti gerą. Ir man rodos gal kokį... ir dabar, kaip sakant, jau mes kūrėme tokias Emilis LTU per Roblox maikės, tai galėsite irgi apsilankyti per Robloxą, aš irgi žaidžiu. Tai galėsite nemokamai įsigyti mano fanboys širtą, karočią, ar fangirl, nežinau. Bet visiems tiks, ten viskas pritaikyta mano tiem. Kaip sakant, visi, kurie nori įsigyti, jūs nešiokite. Mes stengsime sukurti stilingą, aišku, širtą. Nes tas stilingas širdas bus, kaip sakant, nuostabiai atrodys. Mes dar galvojam, žiūrim ir tvarkamės ir nežinau dar kada, kad mes sukursime. Dar tiem, kurie galvoja, kada tas siaubo filmas, aš jau tą siaubo filmą pažalinau. Jeigu matėte per Too Fast trailerį, buvau parašęs, kad tas filmas yra pašalintas, bet kažkodėl kiti dar nematė ir jie vis laik man padeda rašinėti. Kodėl visi, pavyzdžiui, ten klausė, kad ten, aš pavyzdžiui, kodėl nekeliu, tai jo. Tai jo, bet dar kai kodėl biškį sustosiu filmuoti Too Fast filmo dalis, nes dėl to, nes aš noriu biškį sustoti, nes kračiai, užtrunka laiko, kol nufilmuoji, bet niekam neįdomu, kaip aš ten reisingą lošiu, tai jo. Tai aš biškį pafilmuosiu random visokius. Tai atsiminkit, čia nepilnai oficialus to filmo kanalas, bet tai čia kartais kažką tokio biškio, random kartais pafilmuoju. Ir ja, kaip įsigysiu naują kompiuterį, pradėsiu tikrai prižadu filmuoti Terrariją, Team Fortressą ir taip toliau daugiau kietų video. Bet dabar kol kas, kol aš dar neturiu to gero, neturiu to gero PC, tai aš istoriją negaliu filmuoti. Labai atsiprašau už nepatogumus, bet pasitengsime kuo greičiau susitaupyti ir nusipirkti, bet aš turėsiu, aišku, užtruks laiko, kol susitvarkysiu viską. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjote šitą video, čia šitas video toks labai, aišku, didokas, bet tai aš tik paaiškinau bla bla bla, ten visokių dalykų papasakojau, bet tai tikiuosi toks mažas video patiko ir dar plus, aišku, plus dar bus toks vienas video kitoks, random. Tai jo, visiems labai ačiū, kad žiūrėjote, nes man labai patinka, kad jūs visi žiūrite, nes mes hitinam jau kažku, jau mes šiaip pažiūrėjom kanale, kiek peržiūrių iš vis, kiek žmonių žiūri mus, apie beveik 7000 žmonių, bravo, žiūri kietai, nes peržiūro žiauriai daug pakilo, ir nesitikėjau, kad mes judėsime dar priekį, pavyzdžiui, gavau, kad mes nepajudėsim virš 100. Subscriberių. Bet kažkaip lietai, tai vis dar, kaip sakant, panašiai kaip į kalną kokį lipam. Ir panašiai kaip į kalną lipam, taip subscriberiai kyla mums panašiai. Taip sunkiai, ir bet tai taip ir kyla to biškiai. Bet tai jums labai dėka, kad jūs visi, pavyzdžiui, savo draugus parodo. Ir daugelis iš jūsų gali gauti tą prizą. Ir jeigu jūs norite tą prizą, nepamirškite parašyti komentarą man, ar jūs norite to giveaway. Aš atiduosiu tikrai vieną tokį gerą daikčiuką jums. Ir tik yra tik vienas nugalėtojas bus, kuris, kaip sakant, ten... kokį čia, pavyzdžiui, mes galim duoti? Pavyzdžiui, gal... Kuris papasakos savo pačią geriausią pačią savo mėgstamiausią, gerai, pavyzdžiui, gal kokią gražiausią dieną, kurią buvo patyrę visame savo gyvenime. Palikite komentarą ir galbūt tas giveaway gali atitekti jums. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjote, čia buvo Emilis LTU ir likite kieti. Ate!